būtent keturių reikia. O šiandien ne pats prisvėjęs, užteks ir keturių. O tai jie ką duoda? Aitvaras tada žino, kur yra apačia. Palauk, ne? Aha, suskaičiuokit, kiek jau turi. Palauk, čia sulipę, nežiūriu, kažkaip tai ilga labai traukiasi. Va, gražu, netaras. O šitą karą ilga. Gera. Ne, ne, jinai tiesiog nesusigarbanoja, dėl to jis yra. Taip, jūs visi čia vienodai. 2,30 čia, 2,30 čia. Tenka vienu paprastu mes gėlį, nes šitai vietai.